galėčiau išskirti 5 dalykus, kodėl verta mokytis prieš mokyklinę grupę ir audito licėjų. Licėjuje labai didelis dėmesys yra skiriamas mąstymo ugdymui. Integruota Cambridge'o programa. Labai didelis dėmesys yra skiriamas emociniam vaikų ugdymui. Taip pat labai svarbu yra vaikų patyriminis mokymasis. Ir išskirtinis dienos režimas, kuris leidžia atliepti vaikų poreikius ir padaryti ugdymą dinamiškesnį. Šią savaitę mūsų integracinė tema yra žaidimų aikštelėje. Temos tikslas yra vaikams žaisti žaidimus, dirbti komandoje. Laikytis taisyklių, jas aptarti, prireikus jas sukurti, išsiaiškinti ir patirti, kodėl yra svarbu susitarimai. Tai šios savaitės metu mes visą savaitę žaidžiam įvairiausius žaidimus. Stalo žaidimus, lauko žaidimus. Pradėjau mokytis prieš mokyklinėje grupėje, vaikai greičiau pripranta prie mokyklos ritmo. Perpranta jos taisyklės, susitarimus, perima vertybės. Pripranta prie mokyklos erdvių. Ir nei pirmą klasę, jie čia jaučiasi kaip namuose, jiems beveik nekyla adaptacijos sunkumų, dėl to, kad jiems viskas jau čia būna pažįstama.